Gabija ugnelė, Gabija šventoji, sukurta žibėkė, užkopta gobėkė. Gabija ugnelė, Gabija šventoji, sujunki mūsų dievais, sujunki mūsų protėviais. Gabija ugnelė, Gabija šventoji, sujunki mus į vieną bendrą ratą, į vieną bendrą giminę, į vieną bendrą šeimą. Gabija ugnelė, Gabija šventoji, tegul dega jūsų židinio ugnelė. Sveikinu jūs visus susirinkusius šitoj ypatingoj vietoj, ypatinga proga ir ypatingų laikų. Mus šiandien sukvietė Dainius ir Ineta, kad mes kartu atšvestume, kartu sutvirtintume ir kartu palydėtume juos į ilgą ir prasmingą gyvenimo kelionę. Svarbi mums visiems lietuviams, nes jinai alsuoja mūsų protėvių dvasia ir stiprybė. Šiandien grūdeliais žemės žemynos dovanom, kad kiekvienas grūdelis jums neštų 100 grūdelių, kaip susijungia šios 2 plaukų sruogos, lai susijungia jūsų gyvybinės galios į vieną didelę kuriančią gyvybę. Žiedeliai auksiniai, žiedeliai skambunėliai, žiedeliai ridolėliai, patirkite Gabijos ugnelės šilumą, kaitrą ir jėgą, lai Gabija ugnelė sustiprina ir palaimina jūsų žiedelius. Dievaitė mūsų, didysė mūsų, perkūnė mūsų, ąžuolo jėgos, ugnies galybė, sujunkė mumis, stiprinkė mumis. Meilė, tau priklauso visa vieta mano širdyje. Siekiu tave mylėti šiandien, rytoj ir amžinai. Pasitikėti tavimi ir gerbti tave. Juoktis ir verkti. Kas be nutiktų, aš visuomet būsiu šalia. Užduodu tau savo širdį ir savo gyvenimą. Brangusis, pasižadu būti supratinga moteris ir nepraleisti progos kartais patikėti. Pasižadu kartu bėgat maratonus. Kai tik tam būsi tiek fiziškai, tiek morališkai nusiteikus. Stengsiuos, kad visada maistas tavo lėkštėje būtų pats skaniausias. Darysiu tau visą laiką karštą arbatą su citrina ir medumi. Kai tik ligos užpuls, gerai, kad nedažnai sergi.
Visada mylėsiu tave ir branginsiu. Motinėlė žemynė, tegul geroji laimė lydi jus visą gyvenimą. Būkite stiprūs, kaip lietuviški ąžuolas ir liepa. Tegu bendru keliu ištikimybė veda, turtus jums neša dosnus aitvarai, o jūsų išmintį laikodžiai semia vis augantys dori vaikai. Būkit laimingi. Taking my time. Brangus vaikai, norėčiau pacituoti motinos Teresės žodžius. Šeimai sukurti užtenka pamilti, bet šeimai išsaugoti reikia išmokti ištverti ir atleisti. Tai linkime jums vadovauti šiais žodžiais gyvenime. Mėly tėveliai, dėkojame už jūsų meilę, kurią gavome iš jūsų. Kai buvome maži už laimingasias akimirkas, už paguodžiančius ir pat. Drąsinančius žodžius ir už tai, kad atvedėte iki šios lemtingos mūsų gyvenime akimirkos. Ačiū labai.